Pensijų fondai – valdžios sugalvotas prievartos mechanizmas ar būtinybė sočiai senatvėjai. Kodėl jūs nustatinėjate taisyklės, ką reikia daryti su žmonių nuosavais pinigais? Pensijų fondai nėra blogis. Tai jūs saldainį ar botagą duodat? Tai jeigu tai būtum grinoji afera, tai reikėtų jau matyti antrankius dėti Vilijai Blinkevičiūtei. Jūs tos antrankius irgi turėtumėt prisimatuoti. Šį vakarą 20 valandą tik per TV3.